Čia labai svarbi išvalga, nes dažniausiai kodėl, kaip sako, tam pačiam Silicon Valley, investuotojai neinvestuoja į jūsų verslo planą, jie investuoja į komandą. Jeigu jie mato, kad komanda stipri, susibendravusi, jie sugebės ir verslo planą sukurti, ir kliūtis apeiti, ir viską. Yra kokie tie stiprus ryšiai tarp žmonių. Nes struktūra, tai, nu, parsidomaudina ir nukopina, jeigu dažniausiai neveikia. Čia geras pastebėjimas. Dar gal kokių pastebėjimų, pasidalinimų? Mano vienas draugas labai faina išvalgą, netyčia pasakė, sakė, dažniausiai, jeigu gyvenime kažkas neveikia, tai yra dėl ryšio trūkumo. Ryšio trūkumas gali būti trejopas, gali būti ryšio trūkumas su savim, kad aš, tipo, nu, absoliučiai, nežinau, ką aš turiu, ko aš noriu, nemiegojau, perklusinau, darau tai, ko aš nenoriu. Gali būti ryšio trūkumas su kitais, su kolegom, draugais. Jeigu aš jo nemėgstis, manęs nemėgsta, tai pykčiai, konfliktai, neišsikalbėta, vėlgi, nesidirba kartu. Ir ryšio trūkumas su tikslu, ką aš noriu pasiekti. Jeigu šitie trys dalykai yra tvarkoje, jeigu yra ryšys tarp visų šitų, su savim, su kitais žmonėm ir su tikslu, dirbti beveik nereikia. Viskas įvyksta savaime. Nes iš tiesų darbas nesidaro, jeigu tau trūksta kažko. Trūksta ryšio su žmonėm, trūksta ryšio su savim, trūksta ryšio su tikslu. Bet jeigu šitus susitvarkai, keliauji ir nereikia labai daug mąstyti apie ten logikas, dar kažką tai. Va, ką aš norėjau papasakot, kada naudojamas tas co-creation ir kada jo nereikia. Nes labai dažnai sako, tai kam tas kalbėjimas, kam tas bendravimas, jeigu žinau, kaip turi būti dar. Bet kartais mes nežinom, kaip turi būti, ir tie, kurie žino, kaip turi būti, pridarė tokių fainų dalykų, kad dabar kitiem reikia gyventi. Tose nesąmonės. Bet esmė yra tokie dalykai. To co-creation ir bendradarbiavimo labai dažnai reikia kompleksinėse sistemose. Kompleksinė sistema yra tokia didelė, kad mes vieni jos nesugebam suprasti arba apčiuopti, nes yra per didelė, per daug žmonių, per daug įsitraukusių. Ir mes ne tai, kad jos nesugebam apčiuopti ir suprasti, mes jas negalime pakeisti, o jeigu kažkas ir gali pakeisti dėl savo ten galios šitų laipsnelių, čia ministras, čia ten teisininkas, jie dažnai priskaldo malkų. Su geriausiam intencijom priema įstatymo po 2 metų žudosi moksleiviai. Tai yra, o ką reikia daryti? Reikia tada eiti kažkaip lėčiau ir kažką tai žiūrėti, kaip spręsti. Tai dažnai mes esame čia ir norim nusigauti į šviečiančią žvaigždę čia. Kur ta žvaigždė, kokia mums neaišku, ir bandome daryti, bet kažkas neišeina. Arba išeina, bet tada viskas sugriūna. Nu, taip pat tiesus kelias jisai neveikia, kažkodėl tai neveikia. Dėl to mums reikia sustoti ir eiti šiek tiek lėčiau, eiti per aplinką, daryti detour. Einama tai, šitas dalykas vadinasi teorija U. Rašau theory. Jo esmė, nes kadangi mes supratom, kad nu, reikia iš tiesų užstrikti ir suprast, kad senas būdas neveikia. Tai pirmas dalykas, ką mes darome, aš dabar pusiau angliškai, pusiau lietuviškai, aš tik tai taip darysiu, yra, rašau angliškai. Suspend your judgment. Tai pirmas dalykas, ne tai, kad atsisakyti, atsisakyti apie ką mes galvome, bet trumpam sulaikyti, kaip iš tiesų turi būti, sulaikyti savo struktūrą ir pradėti klausinėti. Tai ką tu manai, ko tu nori, ko tau trūksta. Suspend your judgment. Sulaikome savo šitą vertinimą ir einame tyrinėti ir kalbėti su žmonėm. Aišku, kalbam su žmonėm, čia su vienu, antru, trečiu, ketvirtu, su skirtingais žmonėm. Tada pakalbėti su žmonėm, mes einame taip su jais kalbėti, kad čia mes darome observe. Nepriemam jokių sprendimų, einam stebėti. Bandom visus išgirsti, bandome stebėti, bandome kuo giliau pas juos nerti gyvenimą. Vienas dalykas yra paskaityti apie moksleivius, kaip jie gyvena, antras su jais pakalbėti, o jūs nueikite ir iš tiesų pakyvenkite 3 dienas su moksleivius. Pamokose pabūkit, namo pareikit, pas tėvus alkoholikus, į kokį kaimą, visą kitą. Koks iš tiesų jausmas būt moksleiviui, koks iš tiesų jausmas būt mokytojui. Mes einame ir taip pat deep dive'iname pačią sistemą ir bandome juos nuoširdžiai suprasti. Tai pirmas žingsnis čia mūsų toks buvo. Pradžiai pas mus buvo open mind. Mes tiesiog atsidarome ir bandome pastebėti skirtingų žmonių, išgirsti kas, kur, ką, kaip. Tada mes darome, vyksta open heart. Jeigu mes iš tiesų įneriame jų gyvenimą, kaip jie iš tiesų gyvena, kokios jų problemos, kokios jų ten mintis, kokios ateis ir ašaros, ir supratimai, ir visi tie dalykai, kas iš tiesų tiem žmonėm rūpi.
Ir mes va šitą dalyką sustabdėm save, pradėm žiūrėti kitus ir kažkurio šitoje vietoje mes pasijaučiam, va, nu tipo, o ką daryti, kur judėti, į kažkokį dugną pasiekėm. Ir toks dugnas, kad nori atsigrįžti, o gal grįžtam ir darom taip, o gal dar kažkaip šitokį pasimetėt. Ir šitam dugne yra tas limiting beliefs, tai čia yra let go. Nes čia atsiranda daug, čia vyksta daug magijos, čia vyksta daug panašių idėjų, daug panašių žmonių, kažkas naujo nori gimti, bet lygiai taip pat visas šūdas lenda lauk. Viskas, ką esate prikaupę, kas neveikia, ką užspaudė, visokie dalykai čia išlenda. Let go limiting beliefs. Ir čia išeina connect and commonalities. Čia, kaip sakiau, daug žmonių gali ieškoti, žinai, kodėl mums nedirbti kartu. Nes to nesutarėm, bet galime ieškoti 100 dalykų, kokie 3 yra, dėl kurių mes sutarėm ir galim kažką tai daryti. Ir ant jų jungiamės ir juos darom. Agree and go. Visko kartu mes nesutiksime, bet tie dalykai, kuriuos sutinkame. Agree and commonalities. Ir tada įvyksta... Jo. Agree and commonalities. Ir tu žiūri, kas yra bendro, kas yra jau, kas jau nori gimti, kas yra bendro. Ir čia vyksta open will. Šitoje vietoje galima prigalvoti įvairių procesų, žmonės daro, čia labai gerai veikia su let go ir su viskuo. Nu, pirma, čia toks refleksijos metas. Yra būna nature questai. Mes sugalvojame problemą, mes sustabdėm savo šitą įsitikinimą, ėjom, kalbėjom su visais žmonėm, žiūrim, ko reikia, kas yra. Ir dainu aš vienas į mišką, 3 dienas tyloj pabūti, pagalvoti, kokia mano rolė. Kas esu aš šitoje rolėje, kokia mano rolė, ką man reikia paleisti, kas naujo gimsta, kokių savybių reikia išdirbdyti. Ir mes kiekvienas gryninamės, kas esu aš ir koks mano darbas. Kai mes šitą dalyką išsigryninom, maždaug turime galbūt kažkokį konceptą, ką sutariam, einame daryti, bet darome ne strategiją, nes labai dažnai vėlgi du žmonės padaro strategiją, kuri neveikia, bet darome daug prototipų. Šitos raigės yra prototipai. Prototipas yra, žinai, ką mes jau galime išsibandyti su to, ką turime. Ne kažkada ten po 20 metų, kai gausim 20 milijonų, padarysime projektą 150 mokyklų, o ką čia ir dabar galim padaryti. Galbūt, žinai, pas tave kieme, pas mane kieme, nu kažkur, einam dar. Lean startupas, man atrodo, viskas tas pats, žinai. Einam, išsibandom, darom, žiūrim, kas veikia. O po to, iš visko, kas veikia, pažiūrime, kas veikia, tada galima daryti institutionalize. Pažiūrėjom, kas veikia, turim gerų rezultatų ir galime pritaikyti jau tada, kurdami pačią struktūrą, strategiją. Kas dabar čia vyksta įdomaus? Šitam procesui, jeigu mes jį norime sukurti iš tiesų gerą, kad jisai iš tiesų įvyktų, būtų tas co-creation, reikia įvairovės. Nes tokie patys žmonės, jie nesuokia tos temas. Tarkim, atsėda 20 dėdžių iš ministerijos ir jie kažką kūrė, sukūrė, moksleiviam netinka. Jeigu kurtų vien moksleiviai, jie vėlgi kažką pražiapsotų. Tai tu sukūrėti tą visą įvairovę, kuri šiaip dažniausiai vieni kitų nemėgsta, nekenčia, pyksta ir netleidžia. Ir kažkaip bandai su jais dirbti. Nu tai ir darom tas pačius dalykus. Ratas, wallcatai, viskas, kalbėti, susijungti, suprasti. Tada einame stebėti jų gyvenimus, jeigu įmanoma. Kuo giliau į net, kuo jie apie tai gyvena. Tada tam tikri pratimai, kaip kažką paleisti ir gimstantis prototipai. Ir čia tokie subtilūs dalykai, kas įvyksta, nes jie neišeina apčiuopti. Nes tie žmonės, tarkime, pas mus buvo renginiai nuo moksleivių iki ministerijos. Moksleiviai, tėvai, pavaduotojas, mokytas, direktorės, valdybė, ministerija, buvo Zuokas atvaręs, Kubilius buvo atvaręs ir gauni va tokia visą įvairovę. Taip, nuo 16 metų iki Zuoko ir Kubiliaus, iki ministerijos, ir jie ten sėdė, aš nekenčiu ministerijos, aš nekenčiu mokyklų, bet jie visi kambariai. Nes jeigu ko nors nėra kambariai, jie ten iškart kažką apkaltintų, jie kalbasi. Ir po 3 dienų, nu aišku, visi nekenčia ministerijos, nes ten yra ponas blogis. Bet kai tu pakalbė su ministerija, kokie jų svajonė, kokie jų poreikiai, labai dažnai tai yra tokie patys. Visi žmonės nori švietimo, arba gyvenimo, arba mokyklos, arba dar kažkas tokios. Nu, nes tai yra pagrindiniai žmogiškiai poreikiai. Bet kur aš esu, aš noriu būti išgirstas, suprastas, įtrauktas, dalyvaujantis, kūrintis, prisidedantis ir taip toliau, tobulėjantis. Ir visi jie nori tą pačią, bet jie nežino, kad jie nori tą pačią. Bet jie 2-3 dienas pakalbėjo, supranta, kad jie nori tą pačią. Ir po 3 dienų prie tavęs praeina 17 metų moksleivis, sako, žinai ką, bet tam dėdė iš ministerijos jam rūpi. Nes pradžioje atrodo, kad visi yra blogis, bet tas rūpi jiems kažkas suveikia. Ir per va šitus va žingsnius įvyksta tokie subtilūs dalykai, kurių nesimato, įvyksta, kur
čia užrašysiu, aš kažkur užrašysiu. Bet pirma transformacija, supratimas vienėja prie kitus. Nes daug to pokyčio yra ne dalyko, bet supratimo. Kas tu, kas aš, kas mes. Tiesiog bandome suprasti. Tai transformacija supratimas, tada transformuojasi ir išėjai. Nes kadangi mane privertė sėdėti ratukę, kalbėti po to tam World Cafe, judėti dar kažkaip, mūsų atsiranda jau geresni ryšiai. Aš kalbėjau su žmonėms, su kuriais šiaip nekalbu. Mes pradėjom maišytis, kalbėti ryšiai. Tada žiūriu, kad blamba, tam dėdėj rūpi ir tam dėdėj rūpi ir tau rūpi. Tu iš verslo, aš iš mokyklos, tu iš NGO, iš ten ir mums rūpi. Žiūrim kažkas tai bendro. Atsiranda bendros intencijos, transformuojas intencijos. Galbūt, žinai, tipo galima su šitai žmonėm dirbti, galbūt galima bendrauti. Ir tada transformuojasi veiksmai. Tie žmonės apsikeičia verslo kortelėm ir kažkaip susitinka. Staiga ministerijos valstybinės strategijos konsultacijas ateina moksleiviai, moksleiviai daro projektą, paskambino dėdė iš ministerijos. 22 metus ministerijoje, kai darydavo valstybinės konsultacijas apie švietimą, nebuvo moksleivių. Jų nebūdavo. Mes atitempėm keletą dešimtokių, vienuoliktokių. Sako, tai ką jūs čia dabar, kaip jūs čia, nu, tipo, sugadins procesą, sakom, normaliai, viskas bus gerai. Ir tie sėdėjo, sėdi dėdės, ir jie kūrė programą, kai paskatinti lietuvių kalbą. Kalba dėdės, PhD, kostiumai, žino, šlipsai, la. Sukursime naują LRT programą. Mergaitės pakelė ranką, sako, atsiprašau, bet mes teliko tai nežiūrim. Bet atsiranda tas tikras supratimas, kas kaip vyksta, jie kaip bendra. Ne kas popieriuose, ne struktūrose, bet tik kalba ratukė, sako, tik tai yra pagal dokumentus vyksta. Slovė vienuoliktokas, sako, o mano klasė nėra. Sako, nu nevyksta, rašykit, ką norit, nėra. Bet jiems bendraujant, jie kažkaip tarpusavį supranta, kad norim mes visgi to pačio. Ir kažkas iš to pradeda gimti. Va, šita teorija vadinasi Theory U ir jinai iš dalies yra tie, kur buvo Cordic Stepping Stones, kur aš jau padėjau. Nematėt? Kur ten buvo Needs, Purpose, Principles, aš kažkur rašiau. Bet jūs atsiminat apie ką aš rašiau, jo? Nu tai maždaug čia mes keliavome ir susitikę su žmonėm, ką mes kalbam. Ką? O. Čia kaip čertas, nes, okei, man tai gali padėti, dar reikės palaikyti šitą reikalą, dėžti ir šalia. Atsista, tai ir naudą darau. Kaip dar? Tai va, nes mes susitinkam ir kaip ką mes jais kalbam, mes galime su dizainint workshopą, ten ratas, ten dar kažkas, bet dažniausiai mes kalbamės, nu, kokie yra poreikiai, kodėl tu čia atėjai, pirma, kodėl tu atėjai šitą ratą, tada kas tau rūpi Lietuvoje, kokia tavo svajonė, kaip tau patinka dirbti, ką dar mes įtraukėme, žinai. Tada mes jau patruputį keliavome į konceptą ir ką man savyje reikia paleisti, o tada kūrėme kažkokius prototipus, padedam viens kitam, darome ir žiūrime, kaip juos apjungti, kad tai pritaikyti sistemai. Bet čia iš dalies, nu, praeiname tos pačius dalykus. Sunkiausia, aišku, ir įdomiausia būna šitoje vietoje. Nes šitoje vietoje yra, ko aš jums dar nieko nepasakojau. Čia, nes aš dabar viską, ką pasakoju, tai yra gražu, faina, linksma, bet su grupė žmonių būna, kad kažkas užknisa, susipyksta, neaišku, ir norisi daryti, kažkaip kitaip. Dėkui man tai. Šitą žiūrėjau. Norisi daryti kitaip. Čia aš galėsiu tą patį tą jau. Divergent šitą girdėk, Grown Zone, dejonių zoną. Su grupė žmonių mes susitinkam, mes dažnai kalbam, daug idėjų, mes kažką pradžioje atrodo labai faina, o tada atsiranda etapas, o ką mes čia darom, o kodėl mes čia atėjom, aš nelabai tave suprantu, tu manęs nesupranti ir toj vietai mums norisi keliauti atgal ir daryti kaip visą laiką. Bet šitoj dejonių zonoje iš tiesų mes galime vieni iš kitų išmokti, susijungti ir kažkas tokio įdomaus atsiranda. Bet čia yra ta vieta, gal esat buvę pradžioje, kai susirenka bet kokią grupę, dafiga, energijos, darom, pavarysim gerai, po kažkurio laiko kažką jisai nusišneka, šio nesuprantu, viskas aišku, galime daryti kaip ir anksčiau darydavom, bet tada mes padarytume taip, mes uždarytume projektą, čia žinai, atsidarom, bet mes iškart uždarytume ir nieko nuo jo nesukurtume. Dėl to, kad jeigu jūs grupiai ir darėt kokį projektą ir pykstatės ir vieni kitų nesuprantat, viskas normaliai, reiškia, kažką naujo kūrėt. Tokie biški įtampos turi būti grupėje. Kai atsiranda ta įtampa ir nesupratimas, kas ką daro, reikia iš tiesų bandyti viens kitą suprasti ir žiūrėti, kas bendro, kas atsikartoja, kokias temos atsikartoja, kas kartojasi.
Ir tada mes bandom uždarinėti, darom prototipo, žinai, iš kokios atsikartoja ir kūrėme kažkokią tai strategiją. Ir čia va būtent ta, čia irgi ta teorija ueina, kad čia tai vat linksma, čia tai mes kalbame, domimės, atsidarome, čia mes gausime daug dejonių, daug šūdo, daug norių miego, atsibodo ir visą kitą, o čia mes jau bandysime daryti, struktūrizuoti, bandyti prototipą. Bet va šita zona bus labai prasta. Galvoju, aš kažkur... Jo, aš po to žrašysiu, kur surasti, kam įdomu daugiau paskinėti. Arba galėsit link manęs paklausti. Kiek mums liko?